užsukantį pakeleivį į Meškuičius, vieną gražiausių miestelių Lietuvoje pasitinka Meškutė. Už pačių bendruomenės narių surinktas lėšas Meškutė svetinga kiekvienam – ir savam, ir atvykeliui. Šiaulių rajono meras Antanas Bezaras taip pat dažnas svečias Meškuičiuose. Tad ją miestelio vargai ir džiaugsmai gerai žinomi. Laimei džiaugtis tenka žymiai dažniau. Šį kart merą pasitinka parke dirbantys žmonės. Meškuičiai auga gražėja tik čia gyvenančiųjų sutarimo dėka. Visada malonu atvažiuoti į Meškuičius, kadangi sutarimas tarp bendruomenės, tarp seniūnijos, tai rodo ir darbai, ir projekto svarstymo metu viskas buvo išsiaiškinta, rastas bendras sutarimas ir dabar vyksta darbai. Meškuičiai ir taip gražūs tvarkingi buvo, dabar pagražės dar. Apkasai dabar laikini, kai matote jau klojamos ir trinkelės, rengiami aikštynai ir norėtųsi pasidžiaugti, kad per vietos veiklos grupės projektus buvo pripažintas vienas geriausių projektų Lietuvoje. Ir dabar matote apšvietimas ir centrinė gyvenvietės, centrinė miestelio dalis pagražės pasikeis pokyčiai. Vyksta didžiuliai. Bendras projektas virš 900 tūkstančių, savivaldybė 160 tūkstančių prisidės. Ar lengva ranka taryba priėmė sprendimą dėl tokių darbų? Dėl tokių darbų, dėl Meškuičių, dėl Gružių ir dėl Kairių buvo bendras sutarimas ir supranta, daugelis tarybos narių supranta, o kad atsiranda prieštaraujančių, ar dėl vieno, ar dėl kito projekto, tai čia natūralu, nieko čia nuostabaus. Norisi padėkoti tuo metu buvusiai bendruomenės pirmininkiai, Pranutei Tiknieniai, juos dėka labai daug nuveikta Meškuičiuose. Bendruomenė ir seniūnijos kolektyvas, seniūnė Jolanta Baškienė visada gerai susitvarko ir bendras sutarimas. Tai yra pavyzdys ir kitom rajono gyvenvietėm. Kadangi Meškuičių bendruomenės moteris labai svetingos, tai jų vardu galiu pakviesti ir apsilankyti. Tai jie prodys ir patars, kaip ir projektą parašyti ir kaip padaryti. O visam kolektyvui linkiu sėkmės ir naujų idėjų. Tokiom idėjom, kur išliekamoji vertė ir gražėja, ne tik Meškuičiuose, stengsimės pritarti visiem projektam. Atgaiva sielai, kada matai, kada viskas sutvarkyta ir laisvalaikį praleisti gali, ir savaitgalius nebereikės kitur gražesnės aplinkos ieškoti. Meškuičių pašonėje 6 hektarų parkas. Čia dažniausiai renkasi žmonės, o kur jei ne čia, kur ošia šimtamečiai medžiai, kur baltus kamienus lenkia beržai, gyvasties suteikia paukščiai, kvepiantys žolynai. Ir žinoma, žmonės. Vieni jau seniai įleidė šaknis, kiti tik ką prigyja. Visi vieningi bendruomenės nariai. Kiekvienas miestelis turi savo išskirtinumą. Žmonės, infrastruktūra, pastatai, istorija, Meškuičiai. Meškuičiai. Tai tikriausiai pirmiausiai tai asocijuojasi visiems nuo žodžio meškiukai, kaip kiti mėgsta vadinti. Meškuičiai tai mūsų mėly meškučiai. Tai manau, kad meškuitiečiai yra labai malonūs, labai tokie kolektyviški, bendruomeniški, nes turim daug bendruomenės narių, visada randam pagalbą, bet kurio įstaigoje ar įmonėje bendradarbiaujam. Tai nuoširdų žmonės. Didžiausia šventė turim Baltramiejaus atlaidus. Tai tikriausiai pagrindinė šventė miestelio, kai suvažiuoja giminės artimieji, kai svečių draugų prisikviečiama ir būnam čia, šitam parke, čia ir švenčiame šitoje vietoje. Turime apie 7 hektarus ploto Meškuičių parke, o medžiai labai įvairūs. Turime net ąžuoliukus sodina gimnazistai. Turime ir senų medžių, kuriuos sodino tikrai žmonės, jau galbūt kurių ir nebėra čia. Bet medžiai sensta, visada atsinaujinam, visada laukiam žmonių norinčių pasodinti medelį čia. Meškuičiuose
vykdomas projektas. Jis tęsiasi iki kitų metų rugsėjo mėnesio ir labai tikimės, kad turėsime dar gražesnį parką. Būdavo sunku gyventojams važiuoti parko takučiu. Dabar turime labai gražius pėsčiųjų takelius, apšvietimą. Tai manau, kad šitas projektas tik tai pagerins žmonėm poilsį ir turėsime dar gražesnės šventės tvarkytoje aikštėje. Kaip bendruomenė saugos, ar tai jau dabar yra jos turtas? Manau, kad ir dabar turime jau šitą tokį saugojimą, todėl kad tikrai bet kuris eidamas parku ir pamatė kažką tai tokio negero, kreipiasi į seniūniją, praneša ar tiesiog patį sudrausmina. Ypač noriu padėkoti senioram, nes jie tikrai labai prižiūri šitą parką ir rytais sportuoja, ir darželius prižiūri, ir sodina gėles. Tai va tiesiog ačiū jiems, kad turime pagalbininkų tokių gerų. Nors parke genimi ir pjaunami seni medžiai, žemių krūvos virsta gėlynais. Kaip sakoma, akmuo ir tas čia žydi. Stiebėsi jauni ąžuoliukai, skleidžiasi žiedai. Kadangi parkas tai dabar yra kaip renovuojamas, bet labai daug mes norim, kad tas parkas būtų gražus, jau prieš tai projektai buvo padaryti, ir visi, kai jau matote, soliukai, ir meilės sala, ir krepšinis, tai buvo senų projektų, bet norint, kad būtų gražesnis parkas, reikia gėlių, nes tikrai vyksta šventės ir aukas. Tai mes, seniorai, ir dirbam čia. Mes rytais čia sportuojam, paskui einam dirbti, nu tada grįžtam į savo namus. Mūsų gėlininkė Irutė, kur mums tikrai visą laiką, kiekvieną pavasarį tų gėlyčių priaugina. Nu, mums lieka susodinti jas. Kiekvieną rytą vaikštom labirintu, nukaupiam savo energijos, kadangi metai tai bėga, o mums tos energijos mažėja, tai už tai labirintą mes pasisėmėm. Meškučiai tai saugi kaiminystė. Ir jeigu tai pasižiūrėjus, pas mus nėra nei nusikalstamumo, jeigu ten vienas kitas ten trupučiuką, tai ir jaunimas reikia ir jiems pašelioti. Bet soliukai mūsų Danuano projekto jau kiek metų stovi, ir aš tikiu, kad va dabar, kai bus padarytas gražus parkas, mūsų parkas tikrai klestės, tikrai bus gražu. Ir kviesimės tikrai, tada kviesim svečių, kuo daugiau atvažiuoti pas mus ir pamatyti, kad mes tikrai labai gražiai gyvenam. Kaip atrodys naujai sutvarkytas parkas, Meškuičių širdis žmonės jau žino. Būtent čia visus kvies šventas Baltramiejus. Bus vieta poilsiui, pramogoms, rinksis bendruomenė ir sportuoti, ir pailsėti, ir gerai praleisti laiką. Kokios sportinės erdvės jaunimui, senjorams bus įrengtos čia? Kol kas turime krepšinio aikštelę, bet bus įrengta tinklinio aikštelė ir turime futbolo vartus pasistatę, taip kad futbolo aikštelė. Žinau, kad praktiškai toje vietoje bus sena, tai kieno nuopelnas yra sena, kuri bus tam gražiam parke. Taip, tai yra bendruomenės nuopelnas, kadangi laimėjom Žemės ūkio ministerijoje pateikę projektą ir turėsim medinę seną, kurios vertė 5000 eurų ir esam tikrai labai laimingi, kad skyrė šią sumą, kadangi mums palengvėja darbas ir švenčių metu mums nebereikia skolinti senos, turėsime savo. Noriu padėkoti tikriausiai pirmiausia rajono valdžiai, kad jie būtent išrinko Meškuičių miestelį ir čia įgyvendina projektą, kad prisideda prie šito projekto įgyvendinimo ir žinoma žmonėms, kad mes galėjome susitarti vienbalsiai, ko mes norime. Tai yra tikriausiai pagrindas, kai nėra ginčių, kai nėra projekto keitimų didelių, todėl ir manau, kad bus laiku įgyvendinta. Ne tik parkas taps patraukos objektu, jaukia poilsio zona. Visas miestelis keičia savo įveidą. Netrukus būsia ištiesti nauji šaligatviai, o prie renovuoto kultūros centro atsiras ir nauja erdvė, kurią nuolat užpildys renginių dalyviai.
turėsime atnaujintą aikštelę prie kultūros namų, ten bus įrengta kažkokia tai nedidelė pakyla, kad galėtų vykti nedideli renginiai vietoje centre. Taip pat bus iškloti šaligatviai vienoje ir kitoje pagrindinės gatvės pusėje, Šiaulių gatvės. Ir bus padaryta tiesiog patrauklesnė zona, atsodinti medelį. Medelio atsodinsim tikrai labai daug ir naujesnių, jaunesnių. Taip kad manau, kad turėsime gražesnį erdvę. Meškos traukia pinigus, traukia gerus žmonės, traukia geras idėjas. Taip, turime medaus, kuris lipdo mūsų bendruomenė visą krūvą. Manau, tai yra tikrai didelis dalykas dirbti bendrai ir dirbti pasitariant, kad ne vienas, kai sako, kas tas vienas žmogus, kai nėra aplink tave šalia bendraminčių. Tai vat, ačiū visiems, kad galime sutarti. Ne veltui sakoma, daug rankų didelę naštą neša. Taip ir meškuičių žmonės. Kiekvieną pašalį savaip gražina. Visi drauge, be pykčio, su didelė meile, kiekvienam savo kampeliui. Aš labai džiaugiuosi, kad bendruomenė dabar sąmoningėja. Iš tikrųjų, mes labai daug ką turim. Labai daug ką turim, labai daug ką pasidarę ir kultūros centrą turim, ir mokyklą, ir darželį. Iš tikrųjų, viską turim. Ir nuostabų parką, kur dabar ir vyksta renovacija. Žmonės džiaugiasi. Aišku, vietiniai tie laikiniai tokie nesklandumai, kaip ir namuose darant remontą, jie gali kažkam kelti kažkokių tai negerų emocijų, bet vis laik mes stengiamės vieni kitus palaikyti, pasidžiaugti ir kad būtų gera bendra nuotaika miestelėje. Noris palinkėti žmonėm tokio susiklausimo, sąmoningumo, eiti į tam, kaip aš sakau, meškučiai eina į aukštesnį lygį. Mums nebeužtenka gal vien tik projektų, mums reikia jau ir dvasinių dalykų, mums reikia tokios susivienimo bendrystės. Nu, kai kur mums trūksta jos, vienoje kitoje gal įstaigoje, bet ta bendrystė mūsų ir kartu ir suvienė, ir sunkumai kartu vienėja. Tai yra aukščiausias siekis, tai yra meilė, grožis, dėkingumas, jausti dėkingumą už viską, kas vyksta aplinkui, kad renovacija vyksta, bet jinai tik į gerą, visiems tik į gerą. Tai lygiuotis į meilę, į grožį, į harmoniją, į vidinę ramybę, į susiklausimą visų bendrystę ir jausti dėkingumą ir meilę. Ne tik valdžiai, ne tik bendruomeniai, bet ir aukščiausiam. Pusšimtį metų su vyru meškuičiuose gyvenanti Danutė sako, kojos iš čia niekada nekelsinti. Giliai šaknis įleido, jei žmonės savi mieli. Dar daugiau, sako, čia ir jauniems verta pradėti gyvenimus. Meškuičiai man yra pati mieliausia vieta. Labai geri žmonės. Aš niekur nenorėčiau eiti iš meškuičių. Labai malonus klebonas, labai malonus atvažiuoja Bezaras, labai malonus, labai bendrauja su visais žmonėmis, visur labai. Nu, meškuičių bendruomenė labai maloni, kaimynai labai malonus visi, taip kad nieko negalim pasakyti blogo. Ar tinkama vieta meškuičiuose įsikurdinti? Labai tinkama vieta, labai gera. Ir meškuičiai yra prie plento, gal ir važiuoti Joniškį, ir į Šiaulius, į darbus, ir viską. Aš sakyčiau, kad tikrai rami gera vieta. O kad meškuičiai tikrai tinkama vieta, liudyja čia apsigyvenusios meškutės, kurios kaip aitvarai traukia bites. Žmonių darbščiomis rankomis meškuičiuose tą medų ir sunešančios. Pabuvę meškuičiuose, keliaukime į Kurtuvėnus, vyksiantį Teatrų vasaros festivalį. 18-asis Kurtuvėnų dvaro Teatrų vasaros festivalis. Programoje Liepos 21 dieną šeštadienį spektakliai, koncertai, parodos, teatrališka naktis, lazerių animacijos ir perverkų šou. Liepos 22 dieną sekmadienį 11 val. Švento apaštalo Jokūbo atlaidų mišios Kurtuvėnų bažnyčioje. Po šventų mišių publicistinė literatūrinė kompozicija Žmonės gintaro šalies.
Šeštadienį dvaro teritorijoje vyks prekyba įvairios pramogos ir edukacinės veiklos vaikams ir suaugusiems. Visi festivalio spektakliai nemokami. Rengėjas, partneriai, rėmėjai, informaciniai rėmėjai. Iki pasimatymo 18-ame Kurtuvėnų dvaro teatrų vasaros festivalyje jau Liepos 21 dieną, šeštadienį, Kurtuvėnuose.